Sveiki gyvi, prasidėjus dar vienai spalio savaitei ir kaip įprastai jūsų dėmesį keletas minučių svarbiausių šalies aktualijų. Sekmadienį šalies mokytojai šventė Tarptautinę mokytojų dieną, o šią progą juos šiandien pasveikino prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri įteikė ir pedagogams skirtą Meilės Lukšienės premiją. Prezidentė padėkojo visiems Lietuvos mokytojams, kurie rūpestingai priema kiekvieną savo mokinį ir padeda jam atrasti tikrąjį pašaukimą, ugdo jo patriotiškumą. Dalia Grybauskaitė pabrėžė mokytojo vaidmens svarbą formuojant jaunąją kartą. Šiuolaikinis mokytojas yra ir autoritetas, ir draugas, turintis įskiepyti mokiniams tikėjimą savimi, smalsumą ir darbštumą, meilę gyvenimui ir aišku tėviniai. Todėl tik stipri ir šviesi savo darbų pasiaukojusio asmenybė gali būtent būti mokytoju. Šiuolaikiniai mokyklai būtini charizmatiški, nuolat tobulėjantis ir naujovėmis besidomintis pedagogai. Tai kūrybingo asmenybių profesija. Jūs tokie ir esate, neleisdami abejoti, kad mokytojo kelią renkasi ne tik protingi, darbštus, bet ir atsidavę žmonės. Nuo Meilės Lukšienės premijos laureatų už mokinių kūrybiškumo skatinimą, pilietiškumą ir iniciatyvumą šiemet tapo 6 metus mokykloje dirbantis jaunas pedagogas Vilniaus Salomėjos Nėries gimnazijos technologijų mokytojas Donatas Kriukas. Šiais metais į Meilės Lukšienės premiją pretendavo 25 mokytojai. Premjeras Algirdas Butkevičius pradėjo vizitą Jungtinėse valstijose. Šiandien Vašingtone jis lankosi tarptautinėme Stanfordo tyrimų institute ir Jungtinių valstijų holokausto memorialinėme muziejuje. Taip pat susitiks su Amerikos Lietuvos verslo tarybos atstovais. Pasak premjero, vienas svarbiausių vizito metu bus susitikimas su energetikos sekretoriumi Ernestu Monizu, su kuriuo bus aptarta suskystintų gamtinių dujų terminalas bei skalūnų dujų žvalgyba ir gavyba. Algirdas Butkevičius žada susitikti ir su Jungtinių valstijų skalūnų dujų asociacijos atstovais ir pasiūlyti jiems dalyvauti naujame skalūnų dujų žvalgybos konkurse Lietuvoje. Su viceprezidentu Joe Bidenu bus kalbamasi apie dvišalių ekonominių ir politinių santykių stiprinimą. Taip pat premjeras ketina pasirašyti bendradarbiavimo sutartį su Jungtinių valstijų kosminių tyrimų agentūra NASA, kad mūsų mokslininkams atsivertų platesnių galimybių. Šiems ir kitiems Lietuvai svarbiems vizitams premjeras skirs daugiau nei savaitę iki spalio 14-osios. Šiandien Tvarkos ir Teisingumo partijos atstovas Petras Gražulis Seime užregistravo darbo kodekso įstatymo pataisą, kurią siūlo nustatyti, kad minimali mėnesio alga nebūtų mažesnė negu pusė praėjusių metų vidutinio darbo užmokesčio. Pagal parlamentaro siūlymą ji būtų maždaug 1177 litai. Iki spalio mėnesio buvusi 1000 litų, šiuo metu minimali mėnesio alga pakilusi iki 1035 litų. Vidutinis apskaičiuotasis bruto darbo užmokestis mūsų šalyje ūkyje šių metų antrąjį ketvirtį buvo 2355 litai. Vyriausybei patvirtinus naujas kelių eismo taisykles, nuo šiol greitkeliuose 10 km per valandą didinamas leistinas greitis. Vasaros metu lengvaisiais automobiliais, motociklais ir triračiais leista važiuoti iki 120, žiemos metu iki 110 km per valandą greičiu. Taip pat numatyti nauji reglamentai dviratininkams, pavyzdžiui, jiems uždrausta važiuoti pėsčiųjų perėją. Oficialiai įteisinta ir kol kas tik Vilniuje galiojanti išimtis leidžianti maršrutiniam transportui skirtomis eismo juostomis naudotis visiems automobiliams, kuriuose važiuoja 4 ir daugiau asmenų. Nuo šiol sankryžose, kur ties raudonų šviesoforo signalu pritvirtinta lentelė su žalia rodikle, bus privaloma sustoti ir prieš sukant į dešinę įsitikinti, ar tai saugu. Numatyta, kad nuo 2020-ųjų šių rodiklių iš viso neliks, mat ši priemonė nėra plačiai naudojama kitose Europos valstybėse. Šios ir kitos kelių eismo taisyklių nuostatos įsigalios artimiausiu metu paskelbus į teisės aktų registre. Beveik 73% Lietuvos gyventojų turimas santaupas laiko sąskaitose arba investuoja finansų rinkose, o beveik penktadalis, kiek daugiau nei 17% žmonių, pinigus tebelaiko namuose. Tai rodo Aviva Lietuva užsakymo atliktos apklausos rezultatai. Tiesa, ekspertai spėja, kad keičiantis valiutai šiai nemažai daliai gyventojų teks priimti sprendimą, kaip su savo santaupomis elgtis toliau, kad šios nenuvertėtų. Tiesa, statistika rodo ir tai, kad Lietuvos gyventojų turimas santaupas investuoja aktyviau. Per pirmus
pirmosius 8 šių metų mėnesius, palyginti su tuo pačiu laikotarpiu pernai, 45% paaugo gyvybės draudimo įmokų skaičius. Tik 10% apklausos dalyvių dar iki euro įvedimo Lietuvoje turimas santaupas planuoja išleisti. 4,5% apklausos dalyvių jie skirs didesniam pirkiniui ar kelioniai, 5% nekilnojamajam turtui įsigyti. Stokholme šiandien paskelbti šių metų Nobelio premijos fiziologijos ir medicinos srities laureatai. Jais tapo Jonas O'Keefe'as ir Mai Britt Mosser bei Edvardas Mosseris, pasidalinsiantys likusią premijos dalį. Šie mokslininkai atrado ląsteles, kurios galvos smegenyse sudaro pozicionavimo sistemą. Tai yra, kaip mes žinome, kur esame, kaip sugebame rasti kelią iš vienos vietos į kitą, kaip tą informaciją saugome ir prireikus ją panaudojame. Šių mokslininkų atradimai išsprendė uždavinį, kaip smegenys sukuria mums supančios erdvės žemėlapį. Kitaip tariant, smegenyse atrado įgimtą GPS sistemą. Grįžtame į Lietuvą. Sostinės galerijoje Aidas duris atvėrė Olgos Vielogorskos paroda Kaip danguje, taip ir žemėje. Suvalkose gyvenanti ir grafikos, skulptūros bei tapybos darbos kurianti menininkė šį kartą kalba apie žmogų, kaip tuo pat metu vaikščiojančią žemę ir esančią visatos dalimi būtybę. Kartais jis stovi po lietuje, ar vejasi skraidantį vežimą, kad nors akimirką pakiltų virš kasdienių reikalų, kartais krenta, bet paskui randa kitą būdą lengvai sklandyti. Dažnai darydamas paprastus darbus, menininkės kuriamo žmogus persikelia į neapriepiamą begalybę, dangišką gyvenimo misteriją baltoje švarioje erdvėje, kurioje gyvena tyla ir paslaptis. Pasak autorės, kiekvienas žmogus yra graži paslaptis, kurią kai kurie pameta ar užmiršta, bet ji vis dar yra. Nepriboti technikos rėmų Olgos Vielogorskos darbai žavi minimalizmu, subtilia raiška ir draugė juose slypinčia didelę energiją. Juos galerijoje Aidas galima apžiūrėti iki spalio 16 dienos. Sekmadienį baigėsi A lygos 30-asis turas, po kurio Vilniaus Žalgirio futbolininkai dar tvirčiau žengė titulo link. Pagrindinėje turo dvikovoje Vilniuje žaidė du lyderiai – pirmaujantys žalgiriečiai ir antroje vietoje žengiantys trakai, kurie nepasipriešino šalies čempionams ir mačą pralaimėjo rezultatu 0-3. Žalgiris tvirtai atsiplėšė 15 taškų persvarą ir tvirtai artėja link antrojo iš eilės čempiono titulo. Kitose 30-ojo turo mačuose išvykoje Klaipėdos Granitas namuose 2-4 nusileido Panevėžio ekranui, Atlantas 32-1 svečiuose įveikė Bangą. Alytaus Dainava netikėtai 2-0 nugalėjo Pakruojo Kruoją, o Šiauliai namuose 2-4 pralaimėjo Marijampolės Sūduvai. Iki A lygos sezono pabaigos dar liko 6 turai. Maskvoje sekmadienį vykusiame 4 ekipų Aleksandro Gomelskio taurės vyrų krepšinio turnyre trečiąją vietą užėmė bei 10 tūkstančių eurų čekį pelnė Lietuvos ryto klubas. Vilniečiai mažajame finale 82-66 nugalėjo ketvirtoje pozicijoje likusius Rusijos vicečempionus Nižnij Novgorod krepšininkus. Į pergalę lietuvius vedė Antanas Kavaliauskas su 17 taškų ir Travis Leslis su 16. Aleksandro Gomelskio turnyro nugalėtoje tapo Rusijos čempionė Maskvos CSKA komanda. Finale net 75-46 sutriškinusi Atėnų Panathinaikos komanda. Ateinančią naktį daug kur palis, o nuo šalnų žemės saugos tirštėjantys debesys. Ta temperatūra sieks 3-8 laipsnių šilumos. Silpno šalnos galimos tik šalies šiaurėje. Dieną oras išils iki 11-15 laipsnių šilumos. Nedidelis lietus užsiliks kai kuriuose Žemaitijos vietovėse. Pietryčių vėjo gūsiai vietomis pasieks 15-18 metrų per sekundę. Kągi šiandien sakome sudie, darbingo pirmadienio ir iki susitikimo ryt.